Niekam ne paslaptis, jog senasis Klaipėdos universiteto miestelis tai buvusios kareivinės, kurios savo laiku glaudė ne vienos šalies karinės pajėgas. Ir po daug metų šios sienos trumpam grįžo prie savo ankstesnės paskirties. Tik šį kartą kiek kitų tikslų, ne taip nutolusi nuo švietimo. Klaipėdos universiteto erdvėje atidaryta fotografijų paroda Tolimasis Afganistanas iš arčiau. Tai paroda, kurios tikslas parodyti karą ir taikos misiją iš arčiau, supažindinti žmonės su Lietuvos karinių pajėgų nuveiktais darbais Afganistane ir parodyti pasaulinius įvykius tiesiai iš veiksmo vietos. Tiesa, dabar misija jau baigta. Saugumo klausimai perduoti nacionalinėms pajėgoms, tačiau kariai noriai dalinosi savo patirtimi ir pasakojo apie nuveiktus darbus prie podelio tradicinės arbatos su šafranu, vienas svarbiausių sėkmingo pokalbio elementų, kuris tiesa gali sukelti ir nesklandumų. Būtent apie jos laidos universitetai LT komandai pasakojo Vaidas Bimbiris. Atnešė arbatą, tai aišku, tas skonis man galbūt nebuvo pats priimtiniausias, jeigu atvirai jau kalbam. Tačiau kaip, sako, turiu aš gerbti svetingus žmonės, kurie mane vaišina. Išgėriau iki dugno, nu, tikėdamasis, kai buvo, kad tai bus mano paskutinis podelis. Tačiau įpylė dar vieną. Nu, dar vieną išgėriau, įpylė ir trečią. Nu, taip tris kartus išgėriau. Aišku, tai buvo iššūkis mano organizmui, bet po to paaiškėjau, kad pats kaltas dėl to. Pasirodo, pagal vietines tradicijas, tiesiog nereikia gerti iki dugno ir tau nebepils. Žodis karas gali skambėti gana žiauriai. Tačiau, pasak kapitono, karas dažnai vyksta žmonių galvose. Todėl reikia ne kariauti, o keisti žmonių požiūrį į karą ir taiką. 8 metus trukusi taikos misija davė vaisių tiek vietiniams gyventojams, tiek mūsų kraštiečiams, kurių sąmonėje buvo sulaužyti mitai apie tolimąją kultūrą. Visus susidomėjusius Klaipėdos universitetas kviečia apsilankyti humanitarinių mokslų fakultete ir savo akimis pažvelgti į tolimojo Afganistano Goro provincijos kasdienybę užfiksuotą nuotraukose.